Na, pirmiausia, aišku, sveikinu Lietkabelį su pelnyta pergalė. Tikrai nuo pat pirmų minučių matėsi, kad jie siekia to revanšo ir labai liūdna, kad jie žymiai daugiau norėjo. Būna komandos, čia tas tokia frazė, labiau norėjo, bet būtent šį kart žymiai skiriamės labai ir kovingumu, ir noru, ir aplamai. Kaip sakau, mes žinom, kokie mes esam komanda, mes žaidžiam greitą polimą, bet leidžiam Lietkabeliui mes 72% dvitaškių. Rungtynės su Prienais, rungtynės čia, vat mūsų didžiausia spraga, tokiu procentu leidžiam varžovo mesti, tai šansų bėgti greitą polimo praktiškai neturėjom, o jeigu ir turėjom, net to nedarėm. Tai čia turbūt yra mūsų didžiausias skaudulys, tai viskas visada prasideda nuo gynybos, bet kai taip giniesi, kai leidi tokius procentais mesti tiek Kupšui, Morisonui, dviem dideliam, kurie prameta per abudu tik tai vieną metimą, tai labai sunku žaisti. Ne, neišskirsiu, žinot, nenoriu iš karto ir ar tai Naujoko, ar Karolio, ar tai Lekūnas, ar Galeckas, visi. Ta prasme, mes pralaimim kaip komanda ir kiekvienas nepadarė kažko tai, ką galėjo padaryti. Tai čia tikrai apie Karolį neišsiplėsiu, sakau, visi žaidėjai turi padaryti išvadas, treneriai taip pat, nu, čia tiesiog gavom gerą spyrį, kur tikrai, sakau, yra daug momentų, kur patys nepataikėm, bet sakau, mūsų yra arkliukas greitas polimas. Jeigu mes nesusikūrėm to, arba jeigu susikūrėm ir jo nesugėm išnaudoti, mums bus sunku žaisti su bet kokia komanda lygoje, bet kokia. Du žmonės lygo nepanaudoti, buvo minčių? Ne, Žvigursas negali dar žaisti, jis tik apšilimą darė, prie komandos jis dar neturi leidimų iš daktarų žaisti krepšinio pilnai, o Redo tiesiog nenorėjom gale įmesti irgi jauną žaidėją, šiandien dar plius žaidė rungtynės ryte už Pasvalio sporto mokyklą, tai iš tikrųjų jam gal per sunku būtų irgi pakiš po tanku taip vaiką. Čia jau nežinau, ta prasme, aš žiūriu į savo komandą, kuo mes skiriamės nuo rungtynių Pasvalio, skiriamės daug, o taip, nu, polimas pakeistas, gynyba pakeista, nu, ir žaidėjų yra pakeistų, tai daug ko skiriasi, bet kažką tai tokio pasakyti, kad, sakau, daugiau aš komentuosiu savo komandą, o ne varžovus. Aš nemačiau šiandieną problemų kažkokių tai ar derinių nežinojame, ar tai dar kažko taip taisyklių yra, kur nežino ar neatsimena ir priėmimų sprendimų. Bet, kaip sakau, aš nenoriu šito nurašyti ant dviejų naujų žaidėjų. Čia man būtų, kai treneriui, super pasiteisimas. Atvažiavo du nauji žmonės, mes dėl to pralošim. Ne dėl to pralošim tikrai. Mes pralošim dėl to, kad visi žaidėjai, ta prasme, taip gal taškais ir Penija įmetė, ir Tomas, bet vėlgi į kiekvieną atskirai žiūrint gynyboj, polimės sprendimai, tai o apie susižaidimą faktas, kad jo reikia ir čia kitos komandos visą sezoną šlifuoja, nesvarbu, ar keičia žaidėjus ar ne, tai čia, bet sakau, pasiteisinimo, kad pakeitėm žaidėjus ir dėl to taip žaidėm negali būti. Yeah, we played good game. The most important thing that we play with 10 players, we didn't use nobody too much because we expect tough game at Wednesday in Eurocup and tough game next Saturday against Neptunas. Today we play very well in defense. We use our advantage under the basket. Our big guys did good job offensively. And we put pressure from the beginning on Piano's guard, and at the end it was, you know, it was good win for us. How can you rate Vaidas Kalinauskas first game for him? He's very quality player. Fact that is that he was a national team player in Lithuania, one of three best country in Europe. That means that he got quality, and of course we will try use his quality.